Gerą dieną, čia kaip visada tiesioginė laida Netobulos ir šį pusvalandį kalbėsime labai įdomią knygą, labai įdomią temą, matot jau ant liežuvio galo, kalbėsime apie knygas ir labai džiugiuosi, kad studijoje yra moteris, kuri prieš 20 metų, na, su kelių draugų grupe pradėjo fantastišką projektą Lietuvoje, tai Vilniaus knygų mugė. Sveiki, Lolita. Sveiki. Lolita Varanavičia, Netyto Albos leidyklos vadovė ir taip pat viena iš knygos mugės autorių. Lolita, 20 metų atrodo ne toks labai ilgas laiko tarpas. Kokia jį buvo tada, kai jūs pradėjote, kai startavote? Kodėl apskritai tą mintį šovė, kad reikia knygų mugės? Na, būtų labai malonu prisirašyti autorystę, kad kažkam iš mūsų šovė į galvą. Nors iš tų pirmųjų žmonių, kurie pradėjo knygų mugę, mes dabar tik tai dviese esame tokie, na, mamutai. Daug kas keitėsi, pati mugė keitėsi ir žmonės, kurie ją organizuoja šiandien, taip pat keitėsi. Bet pati idėja kilo matyt iš Frankfurto knygų mugės, kur buvo pasiūlyta pradėti rengti Baltijos knygų mugės, tai yra sostinėse Lietuvoje, Vilniuje, Rygoje ir Taline. Ir tarsi idėja pirminė buvo, kad kiekvienais metais ta mugė rotuoja. Vienais metais Baltijos mugė Vilniuje, kitais Rygoje, paskui Taline. Bet taip jau atsitiko, kad tie organizatoriai Lietuvoje, na, kažkas mus ištiko, apsėdo ar nežinau ką padarė, nes 20 metų mes negalime išsivaduoti nuo tos idėjos ir mums labai pasisekė Vilniuje. Čia kaip su tymais, žinote, tie virusai tokie stiprus matyti yra. Aš nežinau, ar galima būtų lyginti su tymais, man nesinorėtų, bet iš tikrųjų poveikis toks. Ir mes taiga pamatėme, kad mes galime išsiauginti, na, visiškai savarankišką ir labai labai neprastą renginį, ką ir pavyko padaryti per 20 metų. Aišku, viskas pasikeitė radikaliai, todėl kad pirma knygų mugė, kaip tik dabar mes peržiūrėjome archyvinės nuotraukas ir tiesiog kelia juoką ir mūsų stendai, ir mūsų kultūrinė programa, ir žmonių veidai tokie, kur truputėlį kaip ir nuobodulys juos yra apėmęs. Ir pagrindinis tikslas tada buvo nusipirkti pigiau knygų, gauti nemokamai lankstukų. Niekas negali šiandien patikėti, kad tai, ką mes ramia sąžinė metame, net neatsivertę iš pašto dėžutės į šalia stovinti popieriaus konteinerį, kažkada buvo didžiulė vertybė. Ir jeigu buvo galima gauti nemokamą lankstuką, tai jau buvo, na, tiesiog sėkminga diena. Aš turiu tokią jūsų citatą. Apie tą pirmąją mugę važiavome į mugę išsiparduoti likučių, nemokėjome moderuoti renginių, sutilpti 45 minutės, kai kurie lankytojai išeido nusivylę, kur kepta duona ir alus. Tikrai toks buvo lūkestis? Tikrai buvo toks lūkestis, todėl kad mugė tais laikais buvo suprantama, kad aš atėjau, na, gerai praleisti laiko ir gal grįžtų namo truputėlį ir apsvaigęs. Tai visus tos stereotipus kažkaip mums pavyko iš karto pradėti laužyti ir tas pagreitis, kiekvienos mugės augimas ir žmonių prasme, ir svarbiausia renginių kokybės prasme, paskui viena kita neįtikėtina sėkmė. Šiandien mes sunkiai galime patikėti, kad Džonas Irvingas, Colin McCallow, Alessandro Bariko, Frederikas BBD buvo mugės svečiai, stumdėsi mūsų eilėse prie podelio kavos ir buvo labai laimingi. O beje, tikėjote, kad pavyks na tokios pirmos klasės autorius pirmo ryškumo žvaigždės prisikviesti į mugę? Na, anuomet jie važiavo dėl visai kitų priežasčių, negu šiandien atsako mums autoriai, kurie sako, mano vizitas kainuoja tiek. Mes visus esam kalbinę, visos leidyklos. Bet anuomet veikė tas, kad Lietuva buvo visiškai neįsivaizduojamas, nepažintas kraštas. Aš manau, kad rašytojai, va tos pirmo ryškumo žvaigždės, važiavo didelę dalimi ieškoti temų ir atmosferos savo knygoms. Tai jiems tai buvo egzotika, jiems tai buvo įdomu. Tas pats, kas vakarietis įsileistų į kokias Amazonės džiunglės. Tai mentalinė prasme, intelektinė prasme, Lietuva vat, buvo tos Amazonės džiunglės. Niekas nieko čia nesuprato, niekas nieko nežinojo apie Rytų Europą. Ir dėl to autoriai apie jokius pinigus nekalbėjo. Šiandien mes, ačiū Dievui, esame traktuojama kaip normali europinė valstybė, tada ir honorarai yra žinomi.
Ir tenka dar visi kalbinėti, ar tiesiog tai yra honoraro klausimas, ar vis dėlto tenka įrodinėti, kad, na, Vilnius, mes žinom, yra tas mažos šalies sindromas, ar ne, ir daug kas gal supranta, kiek knygų bus parduota Lietuvoje, nepalyginamai matyti su didžiosiomis šalimis, ar tenka dar įrodinėti, dėti pastangas, ieškoti to kažkokio stebuklingo būdo prakalbinti autorių atvažiuoti? Ne, autoriai tiesiog stato mus į eilę. Ir štai ką tik pasibaigusioje Londono mugėje, tikrai ir kultūros institutas, ir visi, kas buvo gyvas, persiekiojome gerąją prasme turkų autorę Elif Šafak, kuri gyvena Londone ir kuri puikiai žinoma Lietuvoje, nes jos knygos yra verčiamos ir išverstos, ir dabar pradedame versti naują romaną. Ir mes jos laukėme, jinai jau dabar tvirtai pažadėjo atvažiuoti į Vilniaus knygų mugę 2020-aisiais, bet mes jos laukėme turbūt 6 metų. Ir kiekvienais metais, bet kokią progą vis tampėme už sagos ir sakėme, bet juk jūs žadėjote. Iš tiesų, čia kaip suprantu, jau anonsas ir labai gera žinia, kad sulauksime. Na, tos žinios yra autorės. Visada truputėlį reikia būti atsargiems, todėl kad kol rašytojas neįlipo į lėktuvą ir ne bet kokį lėktuvą, o skrendant į Vilnių, tol nesitikras, kad jis atvyks. Taip, na, tokį metą pasirinkote mugė, kai šalta, tai čia dar tokių matyti kliūčių reikia. Va. Na, šilčiau. Labai trumpai apie tą nelemtą vasario mėnesį. Taip. Daug kas sako, kodėl jūs taip kvailai darote, darykite vasarą ant pievelės. Aš norėčiau pažiūrėti, kiek žmonių sueitų vasarą ant pievelės, kai kiekvienam lietuviui reikia ravėti vienintelę morką darželyje. Kita vertus, mes negalime rinktis laiko, todėl kad mugė, Vilniaus knygų mugė, yra įtraukta į pasaulinių mugių katalogą. Jos laikas yra suderintas su kitų mugių laikais ir mums kliuvo tai, kas kliuvo, tai yra vasaris. Ir aš nemanau, kad tai yra labai blogai. Todėl kad oras toks, kad nieko geriau nesugalvosi, kaip 4 dienom atvykti pasižiūrėti, kas gi naujo knygų pasaulyje. Taip. O iš tiesų per tą 20 metų nebuvo minčių, kad na, jum pačiai asmeniškai, kad užtenka, kad pavargot, kad jų trūksta idėjų, kad per daug 20 metų. Aš manau, kad mugė ne tik organizatorius, bet ir lankytojus veikia kaip savotiškas adrenalinas ar kažkokia piliulė, ne jūsų minėtų timų, bet kažkokio kitokio dalyko. Nes dar nepasibaigus mugiai mes jau pradedame svarstyti, kas turėtų būti padaryta kitais metais. Ir tai, kad ji tarsi gyvena savarankišką gyvenimą, atranda kažkokias visiškai naujas formas, kad ji jaunėja. Nes pagrindinis turbūt nuostabos aspektas užsieniečių, ar tai būtų diplomatai, ar tai būtų rašytojai, ar tai būtų kitų mugių organizatoriai, kurie beje mūsų Vilniaus knygų mugėje žiūri ir bando suprasti, kas čia tokio vyksta, kodėl tiek žmonių. Tai jų pagrindinė nuostaba yra dėl mūsų lankytojų amžiaus. Štai aš turiu oficialią statistiką 19 metų knygų mugės. 67% apsilankiusių, kad vasario mėnesį pasibaigusioje knygų mugėje amžiaus vidurkis iki 40 metų. Tai jeigu kas nors tvirtins, kad mugė yra senų žmonių užsiėmimas, kurie jau nebeturi vienintelė eiti pramoga, vienintelė pramoga, tai yra tikrai netiesa. Ir kita džiugi naujiena, kad 60% žmonių nėjo į renginius, kas mums labai keista, nes renginiuose kiekvienais metais žmonių tikrai netrūksta, bet jie domėjosi knygomis. Vadinasi, knygų mugė nėra praradusi ir to, kad aš vienoje vietoje surandu viską, kas Lietuvoje pasirodė ir kokios gimados formuojasi. O kalbant apie formą, ar jūs pati pastebite, na, ko reikia dabar žmogui, na, kuo skiriasi ta forma, ar ne, nuo buvusios mugės prieš 20 metų, prieš 10 metų ir dabar? Reikalinga kokybė. Todėl, kad mugė yra na, labai demokratiškas forumas ir jeigu tau nepatiko renginys, tu ramiai pakyli, išeini į kitą salę. Tai tikrai nebesėdima vardant to, kad sėdėčiau. Ir mes ir ruošdami kitos knygų mugės programą, akcentą dabar tikrai norime dėti ir kreipti dėmesį į kokybę. Tai žmonėms bet ko nepasiūlysi. Pasodinti bet kokį užsienietį ir sakyti, va, žiūrėkite, taip atrodo žmogus iš vakarų, tikrai nebe tie laikai. Ir kas kalba, kaip kalba, kad tikrai mes išsineštume iš mugės na tokį įspūdį, kurio niekur kitur tu negalėtume įgauti. Tai turėtų būti siekiamybė ir tai yra siekiamybė. Na, kita vertus, knygų mugė matyti jau visai ne mugė, bet tokia kultūrinis įvykis, kultūrinė vieta, kur tu gali ir įdomią nuomenę išgirsti nebūtinai apie knygas, bet apskritai visuomenį aktualiomis temomis. Ar ne? Koks tas santykis yra
šiaip atliepti žmonių kažkokias išgyvenimus, lūkesčius ar tas temas, kurios visuomenėje. Na, aš manyčiau, kad ne tik žmonių. Aš noriu priminti, kad forume vykstančios diskusijos, kurios kiekvienais metais vis populiarėja ir mano supratimų turinio požiūrių darosi vis brandesnės, jos prieš keletą metų suformavo ir suformulavo pagrindinės visuomenės Lietuvos kryptis ir temas. Kažkada mes netgi kalbėjome apie tokius dalykus, kas jau šiandien atrodo savaime aišku, bet tie diskutuotojai, kurie susirenka forume, mano supratimu yra išsakę minčių, kurios tikrai buvo nepaprastai įdomios, o galbūt netgi ir vizionieriškos, truputėlį pralenkė laiką. Tai, kad mūgė siūlo ir polisį, kulinarinės knygas, vaikų salę, dabar jau ir muzikos salę, nes mūsų partnerystė su muzikos sale yra tikrai labai svarbus žingsnis, bet kartu ir įdėmiai žiūri, kasgi mūsų laukia. Aš nekiek nebejoju, kad kitais metais mes turėsime kalbėti apie Brexitą, nes vadovautis vien tuo šiandien labai populiariu anekdotu apie Brexitą. Žinote jį, kad yra trys dalykai, kuriuos galima žiūrėti visą gyvenimą. Tai yra į degančią ugnį, tekantį vandenį ir kaip vyksta Brexitas. Taip, ten dar daugiau tokių anekdotų. Mes galime, bet aš manyčiau, kad viena iš tokių temų kitiems metams tikrai neišvengiamai turės būti, kasgi vyksta, gal jau bus įvykę, ir ką tai duoda arba keičia mūsų gyvenime. O technologijos, ar ne, atrodė vienu metu, čia vyko tokia diskusija, kiek gyvens popierinė knyga. Ir jau atrodė, kad jau viskas, jau kompiuteriai, elektroninės knygos, kaip pigesnis variantas, atrodo tuoj. Mobilesnis, patogesnis. Mobilesnis, taip, iš tiesų, žinoma, atostogom nenusivešė lagamino knygų. Tai koks santykis dabar, kaip jūs jaučiate? Na, knyga vis dėlto, aš prilyginčiau ją su teatrui. Prisiminkime, juk buvo sakoma, kai atsirado kinas, kad teatras mirė tą pačią akimirką. Ko man eiti, ko man kažkur judėti, sėdėti salėje, kai aš namie šmakšt ir žiūriu, ką noriu. Nieko panašaus, išgyvename teatro klėsėjimo laikus ir matyt, tai bus visada. Lygiai tas pats popierinės knygos formatas ir pati ta atmosfera skaitimo, buvimo su popieriumi, matyt, ne taip sunkiai išgyvendinama. Ir atmetus visus tuos utilitarinius patogumo dalykus, vis dėlto dauguma žmonių, ir tai rodo skaičiai visame pasaulyje, nenori nusigręžti nuo popieriaus, matyt, gal atiduodami duoklę, na, kažkokiai sentimentaliai žmogaus prigimti. Kad man vis dėlto ir forma yra svarbu senovinė. Nes dėja knygų skaitimas darosi toksai elitinis ir senovinis užsiėmimas. O tai tuomet kaip su vaikais? Koks jausmas? Ar vaikai lygiai taip pat nori popierinės knygos, ar jie jau telefone tą knygą savo paskaito? Su vaikais apskritai yra įdomi situacija Lietuvoje. Aš manau, kad vaikai, jų problemos, jų augimo problemos tampa labai aktualia tema. Ir jeigu mes pasižiūrėtume šiandien perkamiausių knygų Lietuvoje, šimtuką, tarkim, aš dabar remiuosi knygų LT internetinės parduotuvės šimtukų, tai ten santykis tarp grožinės ir negrožinės literatūros yra per pusę, 50% grožinės literatūros, 50% negrožinės, bet kas yra įdomu, kad tos negrožinės knygos, jos liečia didelę dalimi visuomenės psichologinę sveikatą, psichinę sveikatą ir ypatingai vaikų problemą. Kaip auginti vaiką, ne nuo kūdikystės, nes viskas aišku, gimė kūdikėlis, iki metų mes manome, kad mes neturime problemų. Bet kas vyksta toliau, kaip vaikai integruojasi, kas yra paauglystė. Ir tokio poreikio tėvams kažkokių patarimų, aš tiesą pasakius, neatsimenu, kad tai būtų. Tai čia per 20 metų dabar štai yra tokia mada, jūs tokia pastebite tendencija. Aš manyčiau, kad tai yra tikrai tendencija ir jinai rodo, čia turbūt puiki tema ir psichologams, ir sociologams, kodėlgi taip. Iš vienos pusės mes žinome, kad tikrai mūsų vaikų vaikystė yra soti, laiminga, graži ir čia aš niekiek neironizuoju, bet matyt jiems šitame pasaulyje, kuris taip greitai keičiasi, toks konkurencingas nuo darželio, nekalbant apie mokyklos suolą, nėra labai paprasta. Tai grįžtant prie jūsų klausimo, ar tiems vaikams popierinė knyga bus aktuali, ar jie vis dėlto persikels į tą kitą pasaulį, kuriame jie bendraus kitaip, negu mes bendravome vaikystėje,
Aš manau, kad taip, be abejo, jie kelsis į tą pasaulį, bet jie tikrai norės ir gyvens ir su popierinė knyga, jeigu ją jiems kažkas parodys. Mes negalime priversti vaiko gyventi knygų pasaulyje, bet pasakyti, kad toks yra, mes privalome. O kaip jūs pastebite Lietuvos skaitytoje ir, tarkim, užsienio šalių skaitytoje, gal, na, tarkim, Europos, ar ne? Ar mes vienodai, ar mes skiriamės? Aš manau, kad jeigu mes kalbame apie tą populiariąją literatūrą, gerąją prasme ir grožinę ir negrožinę, tai Lietuva tikrai gali didžiuotis, mes šiandien einame koja kojon su visomis leidybos naujienomis ir jeigu kas nors oro uoste staptelėtų prie perkamiausių knygų, tai galėtų sakyti, o ir šita Lietuvoje yra ir šita išvertė, šita galbūt išversime, viskas yra gerai. Ką mes turime tokio specifinio? Mes turime kalbą, kurie tikrai niekas pasaulyje labai jau taip neskaito, bet mes kūrėme savo literatūrą. Ir štai aš manau, kad knygų mugės pagrindinė vertybė, aš taip manyčiau, kad ji kažkokiu stebuklingu būdu grąžino žmonės prie lietuvių literatūros. Tiek grožinės, tiek negrožinės. O kada tai vyko? Jūs gal pamenate tą lūžį, kai mes visi baigėme dairytis į tą išganingąją vakarų literatūrą ir sakėm, taigi mes tikrai turime. Man atrodo, kad pirmas atvejis, kai salė 5.1, pati didžioji Litexpo salė, buvo pilnesnė per lietuvės autorės renginį, tai buvo Kristinos Sabaliauskaitės Silva Rerum, kai mes taiga pamatėme, kad, o, žiūrėkite, salė lūžta, tai yra kažkas tokio. Ir dabar kviesti bet kokį autorių, aš jau minėjau, vien dėl to, kad jis tai yra iš vakarų pasaulio, tikrai tas nieko nebereiškia. Mūsų skaitytojai ir mugės lankytojai yra tiek išprusę, kad jau tikrai jiems nebegalima siūlyti tai, kas nebėra aktualu, profesionaliai parinkta ir parengta ir moderatorius jau tikrai turi tilpti į tas 45 minutės. Taip, jūs minėjote, kad 516 renginių per 4 dienas. O sakykit, na, tai yra milžiniškas kiekis, milžiniškas dydis, didžiulio masto mugė. O tai kiek žmonių dirba prie šio projekto įgyvendinimo? Na, organizacinis komitetas šiandien turbūt mūsų yra 15 žmonių, kurie kultūrinę programą iš didžiulės pasiūlos apkarpo, suformuluoja problemas, galvoja apie naujas formas, priminsiu, šortai užgimė 19 metais Gyčio Vaškelio idėja. Nes norime, kad ta mugė nebūtų toks standartas, kur kiekvienais metais tarsi žinai, matricą gausi, tu tiražuoji. Ir tų naujų formų tikrai atsiranda. Bet šiaip jinai nepaliauja stebinti mūsų pačių. Ir tarkime, tokie fenomenalūs dalykai, kaip baigiamasis naktinis mugės koncertas, jubiliejinis, kuris vyko. Tai šiandien apie jį jau pasakojami tokie, na, vos ne mitologiniai įspūdžiai, kaip buvo, nes to niekada daugiau nebus. Nes neaišku, kas bus ateity. Aš tie esu tikra, kad netrukus ten robotai mus pasitiks čia neišvengiamai. Na, beje, apie robotus. Iš tikrųjų, nepaisant bandymo suderinti mugės renginius patogių laikų ir adekvačiai įvairiose salėse. Aš tiesiog noriu, naudodamas į progą, atsiprašyti žmonių, kurie nepateko į kai kuriuos renginius, nes priminėte robotus. Štai knyga Gyvybė 3.0 sutalpino 2/3 norinčių ir kadangi mes nebuvome pagalvoję apie jokį televizijos ekraną už salės 5-2 durų, tai visiems teko nukabinus nosį eiti namo. Bet mes išperkame savo kaltę, renginys yra kartojamas ta pačia sudėtimi Mažvydo bibliotekoje, prašom šią savaitę sekti reklamą. Dar mažesnė salė bus. Ne, bet ten jau yra laiptai didesni ir galima atsinešti iš koridoriaus suolų. Tai va, puiku, visi lietuviai randa kažkokią galimybę. Aš turim tokį suktą klausimą. Tai, kad užsienio autorius bus populiarus Lietuvoje, čia dar gali nuspėti, matyt, žiūrėdamas į tas tendencijas kitose šalyse, ar ne? Kaip jūs leidyklos vadovė nuspėjate, kad lietuvių autorius
bus tas būtent į kurį, vat, kurį verta leisti. O kas jums sakė, kad kas nors atspėja Lietuvoje? Nu, visada yra. Įtariu, kad jūs jau per tiek metų ne, aš manau, kad metai čia nieko dėti, ar mes rinktumėmės vertimą, ar mes rinktumėmės netgi labai populiarų grožinės literatūros, kurie iš kitos šalies visiškai nebūtinai jisai tiks kitai rinkai. Ir yra tam tikrų burtų ir taisyklių, norint išvengti kažkokių povandeninių akmenų. O kalbant apie lietuvių autorius, tai visų pirma, jų tikrai labai mes norime daug, todėl kad šiandien lietuvių literatūra yra įdomi, o gal net ir įdomesnė negu vertimai. Lietuviai skaito lietuvius, tai galėtų būti tezė iškalta prie Litexpo kalvose iš akmens. Ant plytelių grindų. Ant plytelių arba kur nors, nežinau, čia formą galima surasti kažkokią, kokią tik tai mums patinka, bet tai yra faktas. Lietuviai skaito lietuvius. Ir aš manyčiau, ir grožinius, kad... Ir grožinę lietuvių, ir negrožinius. Taip, ir perkamiausios knygos labai dažnai yra lietuvių autorių. Na, čia yra daugybė priežasčių tam, bet visų pirma yra pasitikėjimas vienų kitais, nes anksčiau buvo manoma, kad tarkim jau apie ką, bet apie sveikatą, mums gali tik amerikonų gydytojas papasakoti, kad nors, na, iš bėdos gal dar koks britas ar prancūzas. Bet žinome, kad populiarių medicininių knygų tikrai Lietuvoje norima, geidžiama, žmonės galbūt neina į poliklinikas, o gydosi namie, aš nežinau, ar tai visai gerai, bet tikrai tai pasakytina ir apie psichinę sveikatą. O čia mes turėtume, man atrodo, visi sunerimti, o kasgi gali žinoti mūsų bėdas ir mūsų nacionalinį charakterį geriau negu mes patys. Juk jokio specialisto iš užsienio mes nepasikviesime, kad mums papasakotų, kuo skiriasi aukštaitis nuo žemaičio. Taip, iš tiesų. O kaip, papasakokit, kaip vyksta pats tas procesas? Ateina pas jūs autorius, sako, štai turiu idėją ar turiu darbą ir jūs tada... Žinote, va taip ateina tik tai Juozas Erlickas. Rimtai. O visus kitus autorius reikia be abejo, pasiūla yra didžiulė. Per savaitę mes sulaukėme keleto rankraščių, visos leidyklos jų sulaukė. Bet jeigu mes kalbame ypatingai apie negrožinį projektą, tai yra tikrai žmonės, kuriems tu siūlai temą, yra du keliai, arba autorius pats rašo ir sako, gerai, aš tą darysiu. Bet dažnesis kelias yra, kai mes sakome, štai, žiūrėkite, skauda, reikia apie tai kalbėti. Ir tada tu ieškai žmogaus, kuris tą galėtų padaryti. Ir jau tada tu eini jam į pagalbą ir tada atsiranda knyga, dėl kurios reikalingumo tu gali būti tikras. Be abejo, būna ir fenomenalių atvejų. Priminsiu Algirdo Toliato fenomenalią sėkmę, nes jo knygų tiražai artėja prie neįtikėtinų skaičių. Visų trijų knygų tiražas yra beveik 80 tūkstančių, tai Lietuvai yra kosmosas. Ir be to, kunigas Algirdas Toliatas išeina ispanų kalba, jo knyga ir jau tos knygos autoriaus teisės parduotos anglakalbiai rinkai ir portugališkai rinkai. O tai yra rinkos šiek tiek didesnės negu Baltijos šalių. Taip, ir be to labai džiugina, kad na, žmogus kalba matyti tokia universalia kalba, kad retas atvejis, kad tinka taip įvairioms šalims, ar ne, nes na, kai kurios knygos, jom reikia suprasti tą kontekstą mūsų. Aš čia tiesiog kaip juoką pasakysiu sūnui, skaičiau ledinuką ir Kosto Kublicko ir jisai žmogus niekaip nesuprato, kas tas valstietis. Tai štai čia augančiai kartai matyt reikės adaptuoti ir jau daug žvaigždučių dėti, kad išaiškintum patį literatūros kūrinį. Taip, bet čia mes paliečiame labai svarbią sociolingvistikos problemą, kad eilėraščiai užkonservuoja žodį, kuris iš tikrųjų ne tik vienas jūsų sūnus nesupranta. Sakykime, Violetos Palčinskaitės kūrybos vakaruose yra dažnas atvejis. Yra viename eilėraštyje konduktorius. Ir aš matau, kad vaikai sėdi ir žiūri tokiom akim tai, ir nesupranta, ar tai nauja kompiuterinė programa, ar koks nors priedas prie jų kompiuterio. Ir kai tu pradėškin, kas yra konduktorius, vaikams akis pasidaro, vaikų akis pasidaro keturkampos. Arba, atsiprašau, dar vienas nuostabus pavyzdys – duknos. Violeta Palčinskaitė buvo paprašyta atsisakyti šito žodžio eilėraštyje, nes žinote, niekas nebežino, kas yra duknos.
mes dar žinome, net atsimename galbūt tokį dalyką, bet... Šiaip, žinot, rūtų vainikėlis, aš manau, jau toksai yra sunkiai suvokiamas dalykas. Tai kaip arba rūtų darželis. Ne, rūtų darželis galbūt fiziškai galėtų būti, bet ką jisai reiškia mūsų tautosakoje, arba ką turėtų reikšti, koks jo semantinis laukas, be abejo, vaikams reikia aiškinti. Ir čia turi atsistoti ne mokykla. Čia turi būti šalia tėvai. Beje, apie vaikus. Aš irgi turiu nuostabią istoriją, kuri man paliko didžiulį įspūdį. Sausio mėnesį mes su mano minėta Violeta Palčinskaitė lankėmės prestižinėje Vilniaus pradinėje mokykloje ir mokėmės rimuoti, kalbėjome apie knygas, apie eilėraščius ir visą kitą. Ir staiga po renginio prieina mergaitė prie Violetos ir sako, aš galiu jūs apkabinti. Man pasirodė taip gana keista ir Violeta sako, taip, apsikabinkim. Ir jos apsikabino. Ir staiga prie Violetos nutyso tikrai ilga mergaičių eilė apsikabinti. Ir va tas apsikabinimas, aš pagalvojau, kokia keista mokykla, gal jos moko kažkokio jutimiškumo ar nu, čia matyt kažkas, ko aš ne visai suprantu. Bet praeitą savaitę kitoje mokykloje, taip pat prestižinėje, mergaitės priejo jau ir prie manęs ir sako, mes galime apsikabinti. Ir va tas noras fizinio kontakto. Aš manau, kad tai yra labai rimtas klausimas. Ko gi stinga mūsų vaikams, kurie tikrai dailiom uniformom, geroj mokykloj pavalgė visko aprūpinti. Bet tas noras būti su žmogum, kuriuo tu tarsi pasitiki apsikabinus, mane ir graudino ir aš kažkaip manau, reikėtų tuo pasidomėti. Ar tikrai mūsų vaikams netrūksta to grinai fizinio buvimo ir žinojimo, kad aš esu saugus ir man paskambinti telefonu ir šią akimirką sužinoti, kad aš saugus, yra per maža. Man reikia tą tiesiog jausti. Pajausti, ar ne? Na, va, matot, iš tiesų čia nukrypom. O pas pabaigę aš turiu, na, tokį dar, du turiu klausimus, tai vienas iš jų, o kaip keičiasi, kaip greitai ta mada knygų keičiasi? Ar tai būna kaip ir rudens žiemos kolekcijos, kaip mados pasaulyje, ar būna metai, ar būna 5 metai, koks jūsų jausmas? Jūsų labai gera analogija su rudens žiemos kolekcijomis, nes aš pamaniau, kad tai nėra knygų pasaulyje taip, kaip mados pasaulyje, kai kažkoks man nesuvokiamas spalvų institutas pareiškia, kad rožinė, koralinė bus tokia. Ir dabar tu mirk, bet tu turi kažką rožinio turėti, jeigu ne, tu jau tada ne visą vertis visuomenės narys. Su knygom tas pas, aš su Harari, kol neperskaičiau, jaučiausi visiškai kaip balta varna. Taip, bet dabar tikrai joks institutas nepasakė autoriui Harariui, kad tu parašyk Sapiens, o po to dar 2 knygas. Ir sukurk tą negrožinės literatūros, na, visišką fenomeną. Bet kaipgi tos mados kyla? Aš manau, kad vis dėlto tai yra rašytojo prerogatyva. Juk atsiranda, visas pasaulis pasipila ieškoti gralio taurės po to, kai pasirodo Da Vinčio kodas. Pilki atspalviai sukelia didžiulę bangą tam tikros literatūros, kai pasirodo toks romanas. Matyt, atsiradimas kūrinio, kuris truputėlį pakrapšto tai, kas nebuvo pakrapštyta, yra impulsas atsirasti knygų madai. O jau tada visi, kas netingi, bando iššokti į tą pačią valtelę, tik tai tos valtelės dėja tam vandeninė nebūtinai tu su jie toli plauksi, nes tuoj pat ateina kita banga ir atsineša kitą kažkokį objektą. Mhm. Tai pabaigai, klausimas jums toksai keblus, kiek knygų per savaitę jūs perskaitote? Knygų kaip po tokių, aš negalėčiau sakyti, kad kaip normalus žmogus skaito. Jis skaniai pavalgo, išgeria podelį kavos, tada įsitaiso patogiai, po patogią šviesą atsiverčia knygą. Na čia man kas nors pasakytų ir užmiega. Beje, užmigimas yra knyga kaip užmigimo priemonė, visiškai mediciniškai patvirtintas faktas. Naudokite, kam tas, veikia, gerai, migdykitės, nieko čia blogo, tikrai geriau negu ryti saujomis migdomuosius. Tai tokio mano gyvenime būna toks atvejis labai retas, bet tenka skaityti rankraščius. Tai tų rankraščių vidutiniškai būna per savaitę 3-4, tai perskaityti juos dar būtų pusę bėdos, bet tada tu turi apsispręsti, ar jisai turi gyvybės, nes už kiekvieno rankraščio yra žmogus. Ir kai tu įsivaizduoji, kad pasakęs apie autorių, apie rankraštį, kad žinote, ne, tai yra silpna, tai yra na, kažkas blogai, tu galbūt tą žmogų įskaudini. O įskaudinti žmonių, aš manau, tikrai nereikia. Ne, va, tai Lolita, visiškai pabaigai, rezumuokime. Taigi, kitų metų mada,
žvilgsnis į vaikų auklėjimą, ar ne? Aš taip manyčiau, negrožinė literatūra klausimus. Tikrai neturėtų užleisti savo pozicijų, nes aš vėlgi pasikartosiu, nepaisant mūsų tikrai ekonominės gerovės ir vis gerėjančio gyvenimo, kai mes pavalgę, apsirengę, pakeliavę, mes vis labiau grįžtame prie esminių klausimų, o kas gi aš esu ir kokia mano paskirtis. Beje, Carnegie knygos, psichologo Carnegie knygos, jos parašytos, atsiprašau, jis mirė 1955-aisiais, tai prieš šitiek metų niekas nepasikeitė. Jos šiandien yra pradžiamokslis su gyvenimu, su savim, su aplinka. Tai ką tas rodo? Mums rūpi tie patys dalykai, kurie keičiasi labai labai lėtai, taip pat kaip popierinės knygos ilgesys. Na va. Ačiū labai, tai buvo Lolita Varanavičienė, Tyto Alba leidyklos vadovė ir žinoma Vilniaus knygų mugės siela. Iki kito pirmadienio.